Labą vakarą, tai linkėjimų visiems ir šiandien grįžtame prie nuostabios temų, vyrų temos, tai yra mūsų paaugliai, mūsų ateitis, mūsų augantis testosteronas. Puikiai žinote, kad auganti karta yra šiek tiek kitokia negu mes. Mes buvome šiek tiek iš kitos kartos, kur reikėjo daugiau pastangų, kur reikėjo daugiau iššūkių, kur iki mokyklos nueiti ir negauti į sprandą buvo labai gerai. Ir mes neaugome saugioje aplinkoje, kaip dabartiniai paaugliai, dabar tikrai labiau saugus, nes mamos jo saugo, bet per tą saugumą mes prisidarome labai daug problemų. Tiesiog pasidalinsiu mintimis mamų, laiškais mamų, apie tai, kad kokiamis problemas jos susiduria. Tai viena iš pagrindinių problemų tai, kad vaikai nenori nieko daryti. Mokykla yra niekas, jų nuomonė, kad mokintis nereikia. Visi nori būti tapti youtuberiais, visi nori būti kažkokiais žemi žmonėmis, anksčiau norėjo būti advokatais, kažkada nori būti vadovais, įmonių savininkais, dabar visi nori būti blogeriais, youtuberiais ir ko tik tai nori. Ir iš to labai gerai gyventi. Galbūt, bet ne visiems. Didžiausia problema tame, kad kompiuteriai ir visi žaidimai atima labai daug laiko iš jų, jiem trūksta testosterono. Kitaip pasakius, kodėl toks juokingas, sako, prie ko čia tas testosteronas? Gal kitaip pasakysiu, jiems tiesiog trūksta adrenalino, kad būtų dar paprasčiau. Vietoj to, kad jie nuėtų sporto salę, išeitų kiemo, prasibėgtų, su draugais pasportuotų, užsimtų fiziniais pratimais, jiems yra patogiau šaudyti ir lavinti savo smegenis, tai irgi padeda, lavinti savo reakciją, tai šiek tiek padeda, bet kūnas tai nedirba. Ir kūnas tiesiog turi tam tikrų probleminių dalykų, tai reiškia, kaupiasi stresas, kaupiasi įtampos, kaupiasi nerimas ir visą tai labai atsiliepia santykiuose su mama, santykiuose su tėčiu, santykiuose su mokykla. Kenčia visi absoliučiai. Tai apie tai kalba ir mokytojai, kad turi daug problemų su tuo ir nežino, ką daryti. Tai dar kartą primenu, šią vasarą kaip tik yra berniukams stovykla, kurie kaip tik ir skirta tam, kad berniukai labiau pažintų save. Viską absoliučiai susiję, viskas yra išskyrus kompiuterį, telefoną ir visas ryšio priemonės. Tam reikalinga galva, tam reikalingas smegenis, tam reikalingas kūnas, fiziniai pratimai, daug kvėpavimo pratimų, maudynės, užduotys, analizės ir sprendimai. Taip pat ir išvados. Tai šią vasarą vyks 4 berniukų stovyklos, kad tik berniukam labiau suvyriškėti, pasitikėti savimi ir būti drąsiems, išeiti už savo komforto zonos, atsitraukti nuo mamos ir tėčio ir išmokti patiems priimti sprendimus, kodėl tai yra svarbu. Todėl, kad mamos sako arba tėčiai apie tai kalba, kad berniukai tapo absoliučiai nesavarankiški. Problema tame, kad jie nenori žiūrėti nieko savarankiškumo, jie nenori jokios atsakomybės, jie nori, kad viskas spręstų mama arba tėtis. Jie taip priprato, iš tikrųjų tai mes taip iš juos išmokinom. Ir galutinį rezultatą gaunasi taip, kad berniukai žiūrėti, netgi jau 13-14 metų, juos reikia vos neprengti arba drabužius jam pateikti, arba jam dar skalbti ir išlyginti ir sakyti vietoj to, kad mūsų kartos vaikai jau tada darydavo patys. Šios kartos vaikinai laukia, kol tai spręs mama. Tėtis dažniausiai tai nesivelia ir gaunasi tai, kad berniukai absoliučiai net valgyti nemoka pasigaminti. Čia apie tai, žiūrės liūdna tema, kad vaikinai, tik dauguma vaikinų negali įsikepti paprastos kiaušinienės, išsivirti sriubos, pamaitinti save. Tai mano galva, ką aš noriu pasakyti iš to video. Pagrindinė mūsų visų tėvų užduotis - išmokinti vaikinus atsistoti tvirtai ant kojų ir stovėti. Išmokti apsirengti. Išmokti pasikloti lovas, išmokti prižiūrėti savo palapinės arba savo teritoriją, tai reiškia savo kambarį, išlaikyti tvarką, pasigaminti valgyti, pamaitinti ne tik save, bet ir kitus, pasirūpinti kitais, išmokti dirbti komandoje visose srityse, nuo tvarkymuose iki maisto gamybos. Tai yra labai svarbu, nes komandiniai žaidimai arba komandinis užduotis mums yra vienas svarbiausių gyvenimo ir socializacijos dalių. Individualistai auga dabar šiuolaikinėje kartoje ir jų yra labai daug ir jų vis daugėja ir daugėja ir daugės, nes visi dabar svarbiausiai su aš, man. Bet aš labai pasigendu dažnai stovyklose mes,
o daug kas kalba aš. Aš, čia mano, nelieskit, čia aš, čia mano. Iš tikrųjų, tai mums labai svarbu išmokti pasaulyje irgi kalbėtis, susitarti, išmokti susikalbėti su bet kokiu žmogumi ir atrasti bendrą kalbą. Ko mums labai trūksta netgi mokyklose, mokytojai, su vaikinais ypatingai. Sunkiai renda bendrą kalbą, nes jums yra labai sunku paaugliams ir paaiškinsiu, kodėl. Todėl, kad mama aiškina, kaip reikia gyventi namuose. Tada mokykloje mokytoja aiškina, kaip reikia mokykloje gyventi. Ir jie tiesiog maištauja, prieštarauja ir nesutinka su jūsų nuomonė arba jūsų norais. Problema tame, kad jūs mamos per daug darote už tuos paauglius, neduodate užduočių, nes užduotis dažniausiai tai duoda tėvas. Tėvas pasako, eik padaryk tai ir tai. Ir vaikinas eina ir tai padaro, nes berniukas ir vyras dažniausiai geriausiai susitaria. Bet jeigu mama advokatas įsikiša jų pokalbį ir sugriauna visą santvarką, tada atsiranda didelį problemą, nes mama prisima atsakomybę už berniuką ir berniukas tada daro, ką nori. Ir jam tada nusispjaut, ką kalba kiti, nes yra advokatas, mama, kuri padės įspręsti jo problemas. Kas juokingiausia, kad mamos to nesuka, kai joms bus 18 metų, 20, 30 metų, jie lauks ir ieškos to pačio advokato, kuris įspręs jų problemas, tai ieškos žmonų, kurios įspręs jų problemas, tų berniukų augančių būsimų vyrų problemas. Tad aš noriu iš tų video labai atkreipdėmėsi, kad mylimas mamos, užtenka sudaryti super geras sąlygas savo paaugliams. Atiduokit berniukus vyrams auginti. Bet ne bet kokiems galbūt vyrams, bet vyrams, kurie tikrai truputėlį juos paspaus, suteiks sudėtingesnės sąlygas, pareikalaus ir jie tikrai padarys. Jiems to labai reikės ateityje. Aš žinau, kad dauguma mamų sakys, man to nereikia, čia nesąmonė, ką jūs čia kalbat, aš geriau žinau, taip, jūs visada teisios ir visada geriau žinot. Bet aš jums pasidalinsiu iš praktinių dalykų, pasidalinsiu iš patirties ir kitų vyrų įžūgų, kai tai pasikeičia, kai mamos nebesikišo, o berniukai pradeda dirbti su savo tėvais, ir tėvai pasikeičia, ir berniukas pasikeičia, ir tėvas vyras pradeda jaustis pats toksai atsakingesnis, ir jisai daugiau nori perduoti žinių tam berniukui. Bet jeigu jūs trukdysite tėvui perduoti žinias savo vaikinams, turėsite ateityje daug problemų, kurias spręsite pačios, ir gyvensite pačios su tais vaikinais ir daug metų. Ir galbūt jie iš namų nesikraustys labai daug metų. Jau dabar yra pastebėti, kad paaugliai gyvena pas mamas ilgą laiką. 24-25 metų vaikinai, kokie vaikinai, vyrai gyvena su mamomis. 27-28 metų vyrai gyvena su mamomis. Kur mes tai nuėsim? Tai gal tada tam berniukui, vyrui, nebereikia. Iš žmonos jam užtenka mamos. Bet mes visą tai sukurime pačios. Ane, jūs moteris, čia apie jūs kalbu, arba sukurime patys tie vyrai, nes mes nesikišame į tą dalyką. Todėl to aš noriu atkreipti į šito video, į jūsų šeimą, kad jūs gerai apie tai pagalvotum. Jeigu nesugebėte patys, padarykite paprastai, jūs atsiųskite berniukus į stovyklas. Pirma pradžia bus labai didelė ir labai svarbi. Antra dalis, suraskite vyrus arba trenerius, kurie užsiims jūsų paaugliais ir truputėlį įves disciplinos, pagarbos kitiems ir pasauliui. Išmoks apsiginti save ir savo teritoriją. Išmoks komunikuoti. Išmoks kalbėti su bet kokiais žmonėmis. Jiems to reikės ateitie gyvenime. Kaip mes paruošime savo paauglius iki 18 metų, tokie paaugliai bus ir po 18. Tokius jūs suformuosime. Vėliau formuoti bus labai sudėtinga. Jeigu jūs galvojate, kad 18 metų gyvenimus išmokins, tikrai išmokins, bet tai išmokins daug skausmingiau ir daug blogiau. Tad aš jums linkiu tai spręsti iki 18 metų, nes pas 18 jūsų paauglys ant jūsų labai ilgai pyks, nes jūs sakėte, kad ten yra fantastika, kad ten yra pasaka, gyvenimas yra nuostabus, kad senelis šaltis neša dovanus ir visa kita, ir visas melas atsisuks prieš jūs pačius. Tad tikiuosi, kad šitas video jums padėjo, padarykite išvadas ir pamastykit, kokio jūs norite paauglio savo gyvenime. Ir ar tikrai linkite jam gero, ar vis dėlto norit, vis dėlto kaip mama, pabūti jam žmona? Ir ar tikrai norite, kad paauglys ateityje ieškoti ne žmonos, o mamos? Užduokit šitus klausimus ir tie atsakymai jums ateis savaime. Tad linkiu gražaus vakaro. Tai su jumis buvo Donatas Kantikevičius, vyri.eu kūrėjas.
ir susimatysime paauglių stovyklose. Gražaus vakaro.